Sveiki visi, čia Hope You Died. Ir tęsiame žaidimą tiesiog zombiai. Netarsiu šito viso pavadinimo, taip aišku. Gerai, šį kartą aš praskipinau tą vietą, kad nereiktų iš naujo rodyti. Apsirenkam amunicijos. Labiausiai reikia. Okay. Smack my bitch up. Oh yeah. Motherfucker. Paėm tai. Galima pieško tada panašo. Buja. Sveikučiai. Ta snaiperis tai kažkoks šūdas iš tikrųjų. Ką čia flešus man mėto? Prieisiu tik tais. Man įkando viską, zombi tapsiu. O, Hitler. What? Keletonas, nu tą gražiau. What? Ne, nu ko čia dar gražiau. Iš vis žemės, na, kaip taigi pradėjo lysti. Fuck. Yeah, I got the super power. Mirštu, miriau. Da tiek daug. Kaip jums atrodo biškinė lempa? Nu, sakyčiau, zombis, nu, ten biški kaulai matos, nu, bet jau ne skeletonas, čia jau nebe zombis, čia fantastika iš viso kažkokia. Nejaugi. Negalima. Oh yeah. I've got the moves. Šaudom kaip profai, ne? Tipo. Geriau išaudykim šitos. Nes man jie labai baisus kažko paliko. Čia blogiau negu zombiai, manau. Miškia daugiau kulkų iš tikrųjų reikia išnaudoti, tai... Ne kažką. Au. Traukis. Šūdo krūva to. Įsitaisom savo mega ginklą. Tipo. O, kru. Tai matai kaip čia. Reikia šauti į širdį. Nesvarbu, šaudom tiesiog. Nenoriu mirti. Gerai, ką čia turim. Prečia, nereikia mums kažkokių šūdį. Para, para, para. Para, para, para. Angi, snarglė. Gerai, kur mums dabar reiktų įt? Pala, reik pasižiūrėti čia. Ką esam? Žinoma. Joda taip kapuoja.
Veltui. Girdžiu vaiką. O. Nu taip ir prasivalom. Negaisim atidaryti vartą. Bet dažniausiai taip ir būna. Šaudai, šaudai, pisti iš nugaros, atbėga į kandą iš karto. Čia jau biškį nepardaug. Bum, bum. Motherfucker. Ah! Die bitches. Multi kill. Opa, 9 išnešiau. Dar, dar. That's I like it. Šūs lakiai. Go to hell. Psieškam kūnus, biškį amo reikia. Nu, kad kūnai išnyksta, tai irgi biškį negerai, nu, ką padarysi. What? What? Nu, tu. Fuck. Ei, nu, šiek, tai kas čia per imbos? Gerai, smack my bitch up. Mes tai galime padaryti. Nėra. Jūs iškniso. Nekenčiu zombio. O, zibis. Kulkas baigės. Pel, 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 pel. Kas čia mušasi? Halleluja, halleluja. Nu va, ir viskas. Kritat su minės. Labai kulkų nėra. Duokit man kulkų, bus tada labai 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 gerai. Kas čia prisigimėliai? Gerai, ką čia galim space blender. O, užsilipam ant stalo, oh yeah. Spring wield, no. Amo, amo. Kas čia storas ant žirgo? Pala, mes nenorėjom. Ne, suklydau. Nu. Nu, karočia, žodžiu, gerai bus, manau. Brrrr. Man tie baisesnės, tai juos geriau pirmą pašaudį. Oh yeah! Ryk šitą kulką! Opa! Opa! Vo čia tai nice. Gražu žiūrėti.
Блядь, еще! Ну давай, да, как игра же. Нам потихо все жрет. Я ширги не смею. Да, ты что ли, блядь? Ну, ну все. О, каша, Сатан Райсинг, ёлки буду. На, что ли? Успеть. Пасит тачка круиз. Оу, я. Аж молдов. О, туда нори. На готикал. Каша, шуку я. Ёп твой. Не-не-не-не-не, ёпки буду. Он шалькис. Эр вел епарина, ну куда? Куда? Оу е. Пяу. Пяу. Галет будет спрошен, чё сколько. Сколько слава будет уже на бегере. Куда юз без долге я? Не грожу. О, ми сирди, и пилва, и кёшус. Опа. Вистек ярте, ну ты. Пардон, гарте, пардон, гарте. Апсиверксу. А что я услышь про тесю? На, ką aš galiu pasakyti apie žaidimą, nu, nelabai iš tikrųjų, nelabai. Nežinau kokia jūsų nuomenė, bet aš neturiu tiek valios, anus vien tik žudyti, čia negali pabėgti, būtinai turi juos nužudyti. Tai blemba, aš gal visų nenoriu žudyti, aš gal noriu pabėgti tiesiog. Suglausti zombiai. Vėl tas kamikadze. Na, eik tu šikti nuo manęs. Būje, nu. Davai, gražu. Kila. Parodykit man. Eik tu šikti. Vat. Ei, rūkykit bombas. Nebeturiu bombų. So many motherfuckers wanna be like me, oh yeah. Killing spree, bitches. Pam pam pam, para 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 pam pam. Oh, oh, блин! Okay, segundo. Вот да тай было. Сукнести. Судеджи. Вальгик. Ищвеса. Еще нет, на мачо. О, шауна там. Но. No.
Eu. Ei, Snooki. Kamikaze, eik tu nuo mano šalių. Aš nelabai benoriu mirti taip greitai. Eikite į lūpę. Labai gerai bus. Nu. Jo vis artėja. Jo akis šviečia. Jie labai pavojingi. Eikit širkti. Nu. Tu jo kauni gal. Kodėl man atrodo, kad tas prisikels? Ne. Negi mes perėjo. Negi. Nu tie garsai nieko gero man nereiškia. Jalo. Vėl tu bandai. Vos, vos. Nežinau. Būčiau trenkęs jau čia į ekraną. Taškom, taškom, taškom. Kur mums čia reikia iš tikrųjų nueiti? New objective. Gerai, gerai. Ai, nu savo. Kas per nesąmonė? A čia man atrodė, jei atsiteleportuoja ar iš žemės tiesiog įskrenda. Gerai, gerai. Neklausom, bėgam. Save house'as, oh yeah. Objective completed. Nu tai tau pizė jau viskas. Nu va, tai ko paleidai. Taigi zombi yra negerai. Ir tai buvo aišku. Au, ne. Tokio neimkim geriau. Ne, šito nenorėjau. Man reikia daugiau kulkų. Dar daugiau. Nu, kažkas panašaus. Manau. Čia pilna visokių pridėta. O, ai ne, čia snaiperis, aš nenorėjau to. Čia daugiau. Ai, eikit šit. Bus gerai, taip, varam pirmin, žudom. Aniems pizdėts. Ratatararata, cirkas. Aho. Hello. Labas. Ačiū. Gerai, čia gal nesutiksim zombių. Kodėl tie kraujo? Ką aš iššūkui? Žiūrėk, tas bus asalas gyvas. Ar ne? Nu, davai, bandam. O, viskas gerai. Ai, jis nusmeigtas. O, ne. Ne, ne, ne. Jokių siekio man nereikia. Vajau. Eik tu savo. Kas šupo? Na,
Jeigu jie aplinkui eis per namą, man visai nieko, bet jau... A! Iš kur tu čia? Oi, oi, oi. Taip, aš jau nekenčiu. Apa, double kill. Suknysti nazi zombi. Neatsiknisa nuo manęs. Mega kulka. Į pilvą. Neno. Žia, nušoviu. Nušoviu ir aptai. Labai gerai. Nežinau, kad zombis dar gal į pilvą nušauti. Oh. Trekšt. Ką jie ten veikia? O, negalvau, kad pataikys. Na, visai graži diena, kaip sakot. Viskas raudonuoja. Klykia, ale žmonės. Vien dėl ko galima žaisti žaidimą, va dėl šitų būtent tokių efektų. Daugiau nežinau. Na ką, zombių mėgėjas yra, manau, tikrai patiks. Tam kartu, vieną kartą, manau, galima pažaisti. Arba multiplayer. Labiausiai iš tikrųjų įdomu ir iš tolimų distancijų pašaudyti tai. Gražiau kažkaip atrodo. Dabar čia taip, vieną kitą kulką iššauna. Na. Kiek jie eis, man jau nusibodo. Jie artėja. Negerai. Negerai. Jie negali artėti. O, šokėją turim vėl. Like, watch my moves. Yeah, šitą pala. Jie mus palinksmins. A, ne tą nušovau. Savo draugą šokėją nušovau. Nu gerai, gerai. Viskas, manau, nebebūs jau paskutinis, nu, adios. Gerai, ką dabar? Plaukiam iš čia, ne? Ne. Da, pareina. Jis per gal. Fuck you! Kodėl jų akis šviečia? You. Iš pirmo šalmas net pakilo, jo. Gali nieko, sakyčiau. Gražu, gražu, žiūrėk. Nu, nors galvą galiu šauti. Vau, nepamačiau. Rimtai. Rimtai. Taisyk, taisyk, taisyk. Lama, pasimčiau kokį mašinguną, sustoja visus. Opa, trip, ai, du. Volka tripau jau bus. Zikt. Sak, prašalį praskrido. Nu iš viso, nu, ne pričiom net.
Tiesiog mirzdavo, netričiom irgi. Jam galvoj peilis, kaip jis iš viso gyvas. Na. Oh, fuck you, na. Ai, šunsnukiai kažkokie, negaliu. Sėdo kokią valtį, malon, malkan iš čia. Va, tu da nori. Ne, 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 negali man mirti. Ką tu sušiupėlė dar? Oi, kas čia kapoja dar? Čia tipo... Ai, žižižižia, šaudo čia dar. Aš be kulkų, kaip man... Na, man tikrai labai linksma. Na, eik tu, šmirštu. A, šaudyk. Šaudyk tą nacį suknistą. Mirštugi. Negaliu, kokia nesąmonė čia. Tai tiek šiam kartui, tikiuosi jums patiko, jei taip paspauskite like bei subscribe, palikite komentarą, atsisveikinau, su jumis buvo Hope You Died, iki.